Pasakė labai nefainus žodžius, sako, davai užkuriam Lexusą iki kalėdų. Dabar dėžiu aštokas galės čia įeiti ir suktis smagiai. Pravodkę sukurt iš nieko. Krapštai kažką, nežinai ką. Turim 2 dienas iki kūčių, dabar yra ketvirtadienio vakaras ir bedirbant, dėdė Lukas pasakė labai nefainus žodžius, sako, davai užkuriam Lexusą iki kalėdų. Ir aš susimąsčiau ir labai impulsyviai priėmiau sprendimą negalvodamas, kad darom. Tai dabar esam šitoje situacijoje. Užsisakėm trūkstamas dalis, kad užkurta vyktų ir turim šiaip dar darbelių ir be tų dalių. Tai šį vakarą planas susirinkti visą sankabos komplektą, kuris čia mėtosi, sudėti viską ant variklio, uždėti dėžę ir galbūt net pradėti vien daviklio statymo darbus. Kol kas sąrašas nėra didelis, bet galimai su laiku dar paaugs. Tą dėžę reikia suporuoti su varikliu, įdėti į mašiną, tada pravodkę sukurt iš nieko, tada viską pajungti su programai. Iš pravodkę sukurt pravodkę. Nu, bet iš tiesiog laidų kūšio tokių. Jo, šitas visas pabertas dalis tiesiog sudėti, kad jos veiktų. Nebūtų pabirusios. Per 2 dienas. Čia viskas pasakytų. Gerai, ką? Joj, skaudas rėmus. Elegantiškai. Taip. Tai manau supratote esmę. Gali dar kartą pažiūrėti į šitą gražuolį. Pažiūrėkit, ką parodysiu. Kas čia? Žalias lapas. Taip, Civikas jau praėjo tech apžiūrą. Jau net ir uždėjom randominį vairą, paskui pakeisim į kitą. Uždėjom ragus, suleidom spyruoklę, žodžiu, viską, kokį nesąmonių pridarėm. Gavom išmetimą. Instagramų sekėjas padovanojo Civicui išmetimą. Tai žodžiu, Civikas juda. 7 mėnesio 20 dieną šitą Civicą vienam iš jūsų padovanosim. Viskas, ką reikia padaryti, užšokti buildmeup.eu, išsirinkti bet kokį merčą, bet ką, lipduką, džempą, nesvarbu visiškai ką išsirinksit. Kiekvienas išleistas euras jums duoda vieną vietą Google Sheets'e. Šiai dienai turim tiek dalyvių, iki dovanojimo dienos liko labai nedaug, paskubėkit įsigyti kažkokio merčio, jeigu tą norėjot padaryti jau seniai. Website'as atsinaujinęs, viskas veikia ir pasimatom Jume Drift. Taigi dėl sankabos buvo labai didelis klausimas, kokia tiksliai komplektacija čia jos turi būti visa, kad viskas susidėtų. Nes ant variklio yra 10 varžtų paternas ir jisai nėra, kad būtų to lygus. Vieni tarpai didesni, kiti mažesni ir tiesiog random išmėtyto taip atrodo. Tai dariau labai daug researcho. Labai mažai informacijos radau iš tikrųjų. Radau informacijos tiek, kad Ferrari naudoja 10 varžtų smagratį. Esmė, kad neradau varianto, kuris būtų tipo bolt-on, nes sankabos visas komplektas apie €1 kažkas parašė grupiai, tai okei, ne. Na ir tada pradėjau narsyt po šrotus, ieškoti pigiausio įmanomo smagračio, kažko tokio, tapsim, rock bottom, kuo pigiau kad būtų. Ir atradau, kad VR6 turi 10 varžtų smagratį. Tai būtent šitas smagratis yra nuo šrotinio Šarano ir jisai gan pigiai atsistojo, tai tas va labai džiugina. Kai atradau, kad Šaranas VR6 turi šitą smagratį, tiesiog tuo metu švietė taip, kad reikia naujo, nenaudoto. Ir pasižiūrėjau, kad naujo nėra. Tai buvo labai liūdnos naujienos, pasiėmiau tą šrotinį. Jam reikėjo biškį praobuliuoti kelias skyles ir gavos taip, kad jisai tinka. Pasaka, šitą problemą įsisprendė. Toliau kitas klausimas - diskatorius ir diskelės. Tai diskelio reikėjo nuo BMW, kadangi BMW dėžė dėsis, tai reikia, kad būtų BMW dantukai čia viduje. Šlicai. Dėdė Lukas turėjo lentynai pasidėjęs kokybišką, labai pigią ir fainą sankabą. Sakė, kad čia yra nuo M20. Tai teoriškai turėtų laikyti, nes 6 cilindrų diskelis. Tai jisai į vidų telpa kuo puikiausiai. Ir tada diskatoriaus klausimas. Diskatorius yra nuo Delfino, man atrodo, liaudiškai. Nuo Passat. Ieškojau pagal Šaraną. Šarano variklio kodas, man atrodo, buvo 3A raidės. AAA. Ir
šarano nemetė nei diskelio, nei diskatoriaus, nieko, absoliučiai. Pala, taigi Volkswagenas ir dalinasi daug dalių. Į Google įsivedžiau, kokią modelį naudojo tą variklį. Pasirodos, turėjo Golfas, turėjo Passatas, turėjo Jetta, turėjo visos tos eros mašinos iš 90-ųjų. Na ir paaiškėjo, kad kažkodėl Passato diskatorius ant VR6 yra pigiau negu Golfo ir yra identiški. Tai pasiėmėm tą ir gaunasi, kad turim tankabos sumuštinį, kuris veiks šitai visai nesąmoniai puikiai. Tik tais iškilo bėda, kad jeigu tai va paėmus ir dėti viską kaip ant normalios mašinos būtų, nesigauna viskas, nes gaunas taip, kad starteris netitinka dantukų, kad užsikurtų mašiną ir nėra skaičiutuvo veleno padėties, nes veleno padėtis įprastai ant mašinų būna prieki kažkur ir panašiai. Audi sugalvoja, padarysim ant originalaus smagračio. Tai va šitie stambesni dantukai yra skaičiuotuvas. Tai vienu žodžiu, tai reikia šitą naudoti dalyką. Tai gaunasi taip, kad jeigu šitą dedam, tada netelpa smagratis. Nes, kaip matom, čia yra labai didelė dauba ir reikia čia dėti spacerį, kad būtų prie ko prisukti smagratį. Tada įeina į pokalbį štai šitą custom padarytą rastavkę. Jinai dedasi čia, tada visas šitas tortas dedasi čia ir viskas patampa kooperatyvu. Ir dabar dar reikia įpresuoti į rastavkę guoliuką. Ir paskutinis dar dalykas, reikėjo kustominių varžtų, nes niekas Kaune, kiek važinėjo kolega, nieko nerado, kas Kaune turėtų smulkės riegi varžtą. Rodos Berneris turi. Not sponsored, bet laukiu. Tai jaučiu nieko, nešvaistum nei minutės, kibkime į darbus. Turime rastavkę su įpresuotu guoliuku. Dabar dėžio štokas galės čia įeiti ir suktis smagiai, kaip ir galim surinkti visą sankabą. Let's go! Nu, Arnai, papasako, ką padarai. Surinkom smagratį, prasavom guolį. Vien žodžiu, sudėjom visą sumuštinį apart diskelio ir diskatoriaus, nes atsiminiau, kad nutekina smagračio paviršių per naują ir reikia pamatuoti įvaržą naują sankabai. Tai tas klausimas atsikelia rytojui, nes kai aš pamatuosiu, tai bus nei 5, nei 9. Tai dėdė Lukas padės su tuo, šiautautas Lukui, mechanikas Lukas. Tuo tarpu reikia kitus darbus darytis, tai dabar darysiu veleno patirties daviklį statysim. Tai elementariausias dalykas. Susirandi vietą, kur nori statyti, tai šiuo atveju čia turim išpjautą skylę, nes biškį trukdė dėžė. Tai nupjavom tą dalyką, kuris trukdė. Dabar turim skylę, tai aš ant greičio užsipurškiau dažais ant paviršiaus, uždėjau popieriaus lapuką užsidėjau ant aliumo plokštelės, aliumo plokštelę uždažiau, išsikirpau, išmirgiliavau ir turiu plokštelę savo. Šitą plokštelę dedasi va čia va puikiai nuostabiai gražiai, kažkaip ją pritvirtinsim ir pro ją pragręžus skylę pastatysim daviklį pro ją ir tai matys tą, ką jam reikės matyti. Tai dabar yra esmė uždėti dėžę, ją prisukti, kas jau padaryta, išsiaiškint, kur tiksliai palei plokštelę gręžt skylę, kad sensorius žiūrėtų į smagračio dantukus, tuos stambesnius, kur rodžiau prieš tai. Ir jo, ir tiek. Tai filmam, darom. Kad net per daug jau pravažiavau. Surprise, motherfucker! Vėlyvas vakaras.
norėtųsi varyti namo, bet neleidžiam savo, nes neužsikūrė gaidys, reikia kažkur gaidį. Liko padaryti dar mases į bobinas, kad tuo dabar užsimsiu, puikų mazgą supinsiu, padaryti fiškės, kas dar liko. Kurą irgi galite paruoštis, kas Užpilti. Tik užpilti. Jo, tik užpilti. Vykas ir dukas ten veikia. Tai aišku veikia, nes pas tave lentynai buvo. Nuo kada pas tave lentynai esantis daiktai gali neveikti. Turim vieną, turim antrą. Čia Racing Approved Quick Release kuro bakas. Dardesnį šūdą negalėjau pasakyti. Kažkas visiškai nekanalinė. Tai šitas laidas ten tiesiai jisai pajungtas. Uždėjimo mukė ten. Jo. Neuždėjimo mukės. Gal tai atrodyk, kad uždėjimo. Aš padariau perikupiškai, uždėjau papką ir su samariezu prasukau per abudu. Tai tikrai laikys. Dabar pamatysite Arno veidą. Netelpu, blėt, per sporas. Taip, yra tas toks motivacinis dalykas. Ne tik nuotaika pakils. Tikrai taip. Naughty, naughty, you're teasing me, you naughty, naughty. Jau galiuką buvau įkišęs. What? Jau, ta prasme, jau pakutenau galiuką. No, God! No, God, please, no! Krapštai kažką, nežinai ką, bijau, kad krapšty. Aš jau turėčiau prie kūčių stalo sėdėti. Jau ženklas. Jau ženklas. Ir trumpina. Ištrauk mane. Po pusvalandžio gulėjimo po Lexusu įkišau. Yes! Yes! Ne, šiaip buvo toks dalykas, kad ant starterių yra du pipukai, kurie yra starterio sužadinimas ir tipiškai mano stiliui. Uždėjau ne ant to pipuko ir teko perdėti, o ten vietos yra kaip tarp pirštų kažkur tiek ir tu reikia išti visą delną ten. Audi dalykai. Nežinau, kas sugalvojo, koks Audi dizaineris sugalvojo padėti starterį po visų variklio pagalės kronšteinų. Melodija? Skamba kaip Audi, toks šaroto kvapas. Vienas ant toks judesys ir aš mirsiu. Ne, čia apšit per aukštai. Ir per aukštai. Nusipirka Audiją, sako. Bus smagu jį, sako. Tai dar nesikurs, galiu dar nefilmuoti. Ką sakei? Alio?
Skamba varpai. Kas? Ausys pilnos sieros. Viskas pažadu, nebandysiu daugiau. Let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever.